diena yra Kaziuko mugė yra diena, kai visi, ir miestiečiai, ir kaimiečiai, ir seni, ir jauni, visi susirenka, švenčia, būna kartu, perka, parduoda, bet visų svarbiausiai džiaugiasi. Noriu pasveikinti žydų bendruomenę, kad grįžo žydų bendruomenė į Kaziuko mugės šventę, kad čia yra iš tikrųjų visi vilniečiai, kad visas Vilniaus gražus margumynas, kad visi čia džiaugiamės ir iš tikrųjų man šitą miestietišką graži melodiją, jinai įkvėpė dar papildomų spalvų Kaziuko mugėje.